Kalėdų naktį išgirstame pranašo Izaijo žodžius. Tauta, gyvenusi tamsoje, išvydo didžią šviesą. Ta tamsa tai nėra apsiniaugusių dienų ar ilgų gruodžio pabaigos naktų tamsa. Tai mūsų nesėkmės, mūsų nusivylimai, mūsų patiriamos neteisybės, daug tamsos, kurią išgyvename. Bet ši tauta, mes, išvydome didžią šviesą. Kalėdos mus atneša didžią Kristaus šviesą. Ir vėlgi ši šviesa nėra regima. Tai yra nauja viltis, nauja pradžia, tai susitaikymas, sugrįžimas. O svarbiausia, tai yra atleidimas, kurį gauname iš Dievo ir Dievo pakvietimas būti jo vaikais. Kas įsileidžia gimusiojo Kalėdų naktį šviesą, kas leidžia jam veikti savo gyvenime, patiria ramybę, patiria džiaugsmą, gauna daug, daug vilties. Ta Kalėdų šviesa mus užlėja besidžiaugiančius naujojų palaimintojų, arkivyskupo Teofiliumi Matulioniu. Ta šviesa pasiekė mus, kai rengiamės minėti atgimusios tėvynės šimtmetį. Ir ta šviesa mus džiugina, kai turime troškimą ateinančiais metais sulaukti popiežiaus Pranciškaus Lietuvoje. Tegul džiugas būna šios šventės, pilnos šviesos, pilnos Dievo artumo ir te padeda su atsakomybė prisimti ateinančius metus. Tegul jie būna kupini Dievo palaimos ir mūsų ryšto kurti savo ir tėvinės ateitį. Gražių švenčių!